Sveiki, gerbimieji laivybos mylėtojai. Šiandien mes esame Nidoje, šiltą vasaros dieną, šiam gražiam uoste. Šalia manęs yra Karolis, uosto kapitonas. Labas, Karoli. Ir ne vienam praeinančiam šią krantinę akis užkliūna už šio gražuolio medinės didelės jachtos. Ir iš tikrųjų, aš apie ją nežinau praktiškai nieko, tik tai girdėjau pavadinimą. Outrimpas, teisingai? Taip, taip, Outrimpas. Tai yra jūrų tai dievas. Reiškia? Jūrų dievas. O, tai iš tikrųjų yra gan toksai simbolinis ir gražus pavadinimas. Kokio maždaug senumo šita jachta yra? Šita jachta yra statyta Gdanske, Gdansko laivų statykloje. Ir jinai buvo pastatyta 1983 metais. Tai kaip laivui nėra baisiai daug. Bet jis yra medinis ir jau čia taip, tikrai taip, priežiūra turi. Taip, čia yra raudonmedžio jachta ir tiko denis. Tai medis nuo karščio, šalčio labai vaikšto, labai paveikiamas. Aš net neįsivaizduoju, kaip pavyksta kiekvienais metais ją išsaugoti. Reikia perlakuoti iš naujo. Taip, reikia perlakuoti, reikia prižiūrėti medį, išveisti. Aliguot turbūt įvairiausiai. Tai tik ką galima lijuot, bet arba galima laikyti natūraliai, kaip čia kam patinka. Šiais metais mes palikę natūraliai. Ir kiekvienais metais reikia palakuoti. O tokia jachta, jinai turi ne tik bures, bet ir vidinį variklį? Taip, turi 50 arklių varikliuką. Ar prie tokio dydžio, kokia jį beje ilgiom maždaug yra? Originaliai šitas laivas buvo 45 pėdų ir 20 metais buvo priklijuotas galas. Pailginta šiek tiek. Tai jis dabar buvo, kiek pamenu, senais laikais taip, toks stačias, o dabar toksai. Taip, kad padaryti klasikinės jachtos formą. Tai dabar apie 50 pėdų. Ir 50 pėdų, tai vis tiek yra gan didelis buringumas. Jeigu yra vėjas, va šiandien mes šiek tiek turim, tai turbūt nėra lengva su ja pramanevruoti čia baseine tarp laivelių. Tai valdymas nėra lengvas, nes tai yra ilgakylis laivas, kas reiškia, kad nu, jam reikia pasisukimui daugiau vietos, ar ne, bet šiaip nu, jūrai tai valdosi viskas puikiai. Ir kadangi yra didesnė, jį turbūt geriau jaučiasi ant. Nu, šitas laivas pradeda plaukti, tarkim, kai visiems būna blogai, prie 10 metrų vėjo, tai šitas laivas pradeda važiuoti. Tik tada tikrą skonį įgauna. Nes jisai sveria apie 14 tonų. O, tai jau gan rimtas. Žiemą jisai saugomas būna šiltai ar tiesiog užkonservuotas lauke? Šiaip lauke statom tokį namą iš pastolių, uždengiam plėvelę, tai padeda. Kažkuriais metais buvom padėję ir į angarą, kai remontavom. Ir praktiškai net mūsų didelius šalčius kaip ir pražemavoja, netgi be papildomo šildymo. Be šildymo jo. Aišku, sveikiau būtų šildomoj patalpoj, bet, nu, bet nelabai yra galimybių jį transportuoti. Be abejo, aš labai džiaugiuosi, kad šita jachta yra ne tik kaip dekoracija stovinti, pasigražėti ir daug svečių, šeimininkas matyt, kad yra labai draugiškas, nes aš matau gan daug gerų žmonių čia susirenkančių pabūti ir praleisti gražiai laiko, bet jį kars nuo kartų ir netgi išplaukė į atvirus vandenis. Taip, plaukiam, stengiamės kuo dažniau plaukti, paburiuoti. O grimzlė,
gylis kuršių mariose išeina prasisukiot su ją? Koks yra? Grimžlė yra 2,20, tai kuršių mariom, tai tarkim jau viena iš didesnių yra, bet kažkaip sugebam nesėst ant seklumų. O štai čia mes matome mielą, šarmingą laivelį. Donaldona. Taip pavadino šeimininkas šį gražų kūrinį. Šis laivelis iš tikrųjų yra pavyzdys taip vadinamų sloep, šliupkų laivų. Tai yra labai populiaru Olandijoje, Danijoje iš tų gelbėjimo laivų, tos morkinės, kur stovi ant keltų, kabo šonuose skirtos gelbėtis žmonėms nelaimės atveju. Ir kai laivas pabaigė savo gyvavimą, yra mada žmonės, kurie supirkinėja tuos laivelius, gerais plaukiančias baržas ir jas perdaro. Pažvelkite, šioje vietoje buvo perdarytas vidus, padarytos nuostabios lentynos aplinkui su šaldytuvais ir geriausiamis susidėjimo vietomis. Šioje vietoje yra stacionarus variklis. Kai mes planavome, kokį gyjį pasirinkti, galima buvo rinktis tarp Man ir Lamborghini. Be abejo, šeimininkas sakė, kad norėčiau Lamborghini, kad galėčiau pasakyti, kad mano laivelėje yra Lambo. Šiek tiek gal jisai įgiria vandens, tai matome, siurbliukai išmeta vandenį. Ir pažiūrėkite, kokios gražios detalės yra sukomponuotas šitame laive. Tiek valdymo rumpelis, tiek vairas, tiek visa panelė yra padaryta iš antikvarinių surinktų detalių. Šis laivelis yra labai tinkamas kuršių mariomis. Jis netgi, sakyčiau, atspindi tą senovės kuršių dvasę, kai išeidavo jie į plačiuosius vandenis, nežinodami, kaip pasitiks juos vandens stichija, taip ir šis šeimininkas, aš jį matau, dažnai čia atvykstantį ir kartais išeinantį tiesiai į nakties tamsą, į paslaptingus vandenis ir grįžtantį sušalsi visą po kelių valandų. Taigi, tiek gražių laivelių šiam nuostabiam uoste. Jie vis pildosi, keičiasi, vieni išplaukia į kitas vietas, tačiau į jų vietas atplaukia nauji, nuostabūs laivai su nuostabiais žmonėmis, su jų istorijomis, su jų gyvenimu ir naujomis patirtimis. Atvykite į uostą, būdami Nidoje, nepamirškite praeiti pro šią vietą, nes ji tikrai mena daug gražių istorijų ir joje tyliai ilsisi nuostabus laiveliai. Tiek su jumis šiandien apie laivelius ir laivybą ir kaip visada sakau jums, smagaus plaukėjimo. Iki!